jėgas. O, dovanėlio. Taip. Dėkui, šaika. Atlėkęs dviračiais? Jo. Taip. O, laiku, aš už 5 minučių jau išvažiuoju. Tai va. Spėjot. Su draugu, jisai pasižiūrėjo grafiką ir atvažiavom. Ai, pažiūrėt, kad aš išvažiuoju, ne? Jo, geras. Jo, jo, supratau. O tai čia kažkur šalia gyvenat? Jo, ten būtų prie stadionų. A, supratau. Nu ką, dėkui labai. Ačiū. Nėra už ką. Ačiū. Gerai, gerai, sėkmės vyrukai. Čiau. Nu, visiškai netikėtai. Va, turiu perskaityti. Ohos del Salado 6893. Lietuvos rekordas dienojas 3067. Aurimai, sveikinu sugrįžus į Lietuvą Čilės. Esu tavo didelis fanas ir linkiu tau laimės, džiaugsmų ir didelių įspūdžių kelionėse. Eimantas, Čilė. Ensa, žiūrėjau, fainai. Sveikinu tave užbaigus su ugnikalniu takais kelionė. Ovas dėl salado, Čilė. Čia aš. 6893. Kornelijus Gustas, fanas. Ačiū, žiūrėjau, šaika. Labai ačiū. Nu ką, šiandien prasideda atostogėlės. Su tiek mažai bagažo, žinai. Nu, nežinau kaip jums, bet mums jau vasara prasideda nuo šiandien. Darbai prasideda. Darbai? Ne, ne darbai. Čia, žinai, viskas nuo požiūrė priklauso. Viskas nuo požiūrė. Only passengers. Jom, jeigu kas. Dėkui, Dainiau. Vykite, žiūrėkit, kad viskas būtų būti. Ant ryšio. Ant ryšio, jeigu kas problemos, mašina. Ir ne tik. Ir ne tik. Parkelė, gerai. Gerai. Čiau, čiau. Dar iš Lietuvos neišvykom, jau mama priminti. Ok, mūsų čia dar nėra. O, Dortmundas, A6. Tai šitas vietos, tą gali duoti spaudimo. Žodžiu, tik praėjom čekiną, jau varkės prasideda, nes tipo negalim filmuoti. Mūsų A6. Kelintas? A6, žiūrėjau, tai jau ne į tą pusę. Tai jo, nes čia nais B. Nes negalima filmuoti pakavimas ir tikrinimo. Nu, vienalas pafilmavo, kaip priklauso. Man tai labiausiai keista, kad mes keturiesi. A, ne vienas. Tai prasme, aš tai vienas pripratys, o čia kažkas ne to. Dar iki oros dar. Pasidėsiu taip, kaip Indiana Jonesas ir mėgos. Puti palikau Hebro. Bet šiandien atšoko man mikrofonas. Nesuprantu, kodėl. Tai prasme, aš tiesiog pasikeičiau funkciją fotografavimo iš filmavimo. Ir atsigavo mikrofonas, tai dabar jisai veikia. Nesvarbu, kamerą išjungiu. Tai stengsiuos tokio ir išlaikyti ją. Matysim. O man reikia dar vlogą dasibaigt montuoti. Namuose nespėjau. Dar turim apie pusvalanduko laiko iki laipinimo, tai čia dasimušiu. Gerą dieną. Labą dieną. Bilietukas. Reikės COVID testą pirmą ir... A, pirmą testą, ok. Tranzitu ten keliauti Belgradą. Jo. Prašau. Gerai, super, dabar reikėtų bilietą skanuoti. Gerai. Taip. Prieš.
Blogelių nėra tiek kelti lėktuvę, bet viskas panašu, kad įsikėlė. Čiki piki. Keliautojas. Skrenam, okupuojam lėktuvą, varom į Maldyvus. Sakai, pasiliekam? Į Maldyvus. Netoli. Pagaliau, sėkmingai, leidom Instagrameris. Du, labai greitai. Ir dar man pasakai, pasitiksime, kaip yra su mum palikimo oro uostą. Nu va, išvykom, jokios kontrolės, pasiėmėm taksiuką, sakė apie 30 eurų. Nu, okei. Priekį reiškia, matau visi nuokį. Pamirštų tą priekį. Ai, čia galvo. Aš galvoju, čia taip. Renaldas, kudžiausias. Nu, 20 laipsnių, tai 5-4 laipsniukai šilčiau negu Lietuvoje. Svarbiausia, tas vėjas toksai nemalonus buvo oro uoste. Darėma smagu, kad iš jį galėjom. Ten būtų kirkėlą. Ne, tai oro uoste 20 valandų, tai batai būtų. Man batai reikia. Halato. Suvalgysim picų. Ir dabar... Biški laikas kapsi, tai norim greičiau susirasti Airbnb, nes mūsų rytoj skrydis tik tais 4-5 valandą. 4 valandą. Tai realiai turim dabar jau kokį... Alright. Turim kokią 18-19 valandų laukimo, tai... Nu jo, bus kaina turbūt ar 5-6 eurų už vieną naktį 4 bahūram. Pigiau nelabai rasim, ypatingai čia klausimas ar tai priims mus tokiu metu. Nu va, visus skirtingos picos iš tiesų užsisakėm tas, kurias sugebėjom pavadinimus perskaityti ir kur nebuvo žalio lapelio, tai vadinasi ne veganiška kokia. Smen, tai panašu, kad čia žuvis yra. Nes tumkant citmos. Taip, o citmo mūsų draugai. Ir kiekvieną kartą, kai mes apsiprekiausim tiek vaisių, tiek daržovių, Citma mums tas prekes dovanos. Tai va. Skanaus. Nu ką, tostas. Už pradžią. Už pradžią. Masinai būsinas. O mes yra ką tik pavakarėliavom. Dviračių parkingėlis. Tradiciškai Vokietijai. Statis? Jo. Čia mūsų netoli, namukas. Ne, ne? Jau nebe.
Okay. Hello. Hi. We book a one room. Yeah. For four persons. Yeah. This night. Under which name? Aurimas. Yeah. Just. This one? Just try it out. No. It's not working? It's. Then. All right. Okay. Tiesiog nieko nepildyk ir... Tai žodžiu, nesitimuok test šito, nes mes neturim vokiškų numerių. Nu. Užsipildėm viską tokios tokelės, dabar kaip ir gausim kambariuką. Tikėkimės. Prašom privataus. O tai koks skiriasi prav nuo public? Tai kad gali... Jo, tarkim, 8, jo, svetimi žmonės, kad būtų. Aš dar galvoju, ko tu čia abejoji, žinai. Aš nesupratau, nu galvoju, ką žinau, tu sakai, tą kambarį gausim. Nu. Tai viskas, kambarys yra kambarys. Tai matyt, ten, žinai, tą standartinę kainą užbūkino, čia ateini jau pasiprašai. Na, jo. Gal duos kokį liuksą su džiakuzi. Kaina ta kokia ir buvo, ne? Nepasakyti. 53 euros, right? Yes. Yeah. Jo, pirmas. Tikrai ir aklas pamatytų. Prašom užeiti. Po kairę, man atrodo. Ja, po kairę. O, kilimokas. 103. O, jau žiūrėk. Kaip ir per fotkes. Kaip kalėjimą. Normaliai. Darbinis stalas. Vlogas susimontuot. Pelikas. Nepaklausim dėl Wi-Fi'aus. Jo. Gal yra kažkur nuodėt, aš žinai, ant durų kokių gyvūnų. Taigi va, dvigubą lovą. Čia kita lova. Tai va, atrodo mūsų... Tualetas. Būt. Taip, mes čia. Buvo mes čia prie bažnyčios. Jeigu būtų toks įrengimas, kur galėtum telefoną pasižiūrėti ir sužinot, kur esi ir kaip gali nueiti kažką. Ne, čia paprasčiau, Visai nieko toksai apsas būtų, ne? Gal idėjų daryti, kad siūsiu galbūt. Iškart ir restoranai, hoteliai. Reikia startupą padaryti kokią. Ir dar jau kelią to parodytų, kaip iki ten nueitė, ne? O pavyzdžiui, iš karto muziejus, va. Jei būtų žemėlapį sistemą kokią. Bet ką. Ne, aš ieškau, kas įdomiau čia mums būtų. Pamatyti. Ne, kad tu nemokytis Google Maps'is naudotis. Aš? Ne, rytis. Va. Deutsches Football Museum yra. Nu, mes įmetėm daiktus visus ir truputį dar į miestą. Oras geras, šilta, vėjuko nėra. Visi vaibina, bet daug kas užsidarė. Nu jo, jau. Miestas tuščias. Mamam the criminal. Žodžiu, pasižiūrėjau Belgrado žemėlapį, tai radau 3-4 vietovės, kur galėsiu tikėtina nunešti savo fotoaparatą, kad pakeistų tą lizdą. Nes, nu, dabar kol kas dar viskas eina pas mane garsas integruoto mikrofono, tai gerai, kad dabar vėjo nėra, tai pakankamai tas garsas gerai įsirašo. Bet kelionė tai dar bus visokiausių situacijų, tai reikės per tas kelias dienas va Belgrade ir susitvarkyti šitą fotiką. O per tą laiką galėsiu filmuoti arba su X-T3, arba pasiėmiau dar į tašiuką savo Canoną. Šitą G7X Mark III, kuris prastai fokusuoja, bet stabilus. Turas baigėsi. Vienas jau dirba. Į viską į vidų. Nu, pirmosios pamokos, komandinis darbas. O. Kalėjimo lovo panašta. Kalėjimo lovo. Kalėjimo bėgliai. Vergai.
Turim šokoladinio pieno. Viskas. Damos nuėjo mėgot. Rytis baiginės darbus. Einam mėgot. Peace out. Peace out.